2017 metų balandžio 23 dieną Punsko Davos ir Gevino mokyklos svetainėje vyko tarptautinis velykinis parodos atidavimas. Koncertavo jaunimo ansamblis Šalcinukas bei Punsko muzikos mokyklos liaudies instrumentų vaikų ir jaunimo grupė. Reiktų pasidžiaugti ir pastoviom konkurso dalyviam, margučių margitojom, tai kaip Rita Kutilienė, Razevičienė, taip pat šeima, kuri įsijungė, tai būtent Pečiuliai, būtų Asta Pečiulienė ir šiemet įsijungė ir jos vyras. Pateikė tokių įdomių, reiškia, margučių, kurie ažūrinė technika yra atlikti. Taip pat reikia pasidžiaugti margintojais vašku. Smagu, kad ta tradicija tęsia, ne tik tai suaugę, bet aktyviai išsijungė Punsko lopšelis, darželis, Seinų Žiburio darželis ir mokykla, taip pat Punsko mokykla, gimnazija ir Seinų, kaip ir minėjau, Žiburio gimnazija ir mokykla. Įsijungė tame tarptautinėme konkurse dalyvauja ir autoriai iš Marijampolės, iš Lazdijų, iš Kauno. Vyko vertinimas šitų darbų, vertino tarptautinė komisija. Na ir reikia pasakyti, kad yra apie 50 diplomų, kur yra skirtos dovanos, ir apie 20 pagyrimų. Taip, kad jeigu yra virš 100 autorų, skaitant tik tai tuos, kurie individualiai pristatė, neskaitant tų, kurie yra grupiniai, ten, sakykime, kur vaikų yra darbas ir kur jie tenai po vieną margutį numargino, tai mes, jei skaičiuotume šituos, tai išeitų tikrai arčiau 200 negu 100, bet, sakykime, tie, kurie jau įvardyti yra, tai jų yra apie 100 ir tokiu būdu jie bus apdovanoti. Turime viso autorių, jeigu imtume atskirom kategorijom, tai margučių margintojų apie 70 autorių, verbų autorių apie 40, karpinių autorių apie 30. Ir reikia pastebėti, kad karpinių autoriai daugiausiai yra moksleiviai. Ir sodų autorių turim, konkurse dalyvaujantį turim vieną iš Lazdijų. Visi kiti autoriai yra iš Punsko, bet čia yra pateikti tik tai sodai, tai yra būtent jau nominuoti, jau dalyvavę parodose tie sodai.
Taip pat turime juostas. Juostų turime 5 autorius ir turime dar kompozicijų autorius, kurių turim kompozicijų apie 6-7 kompozicijas. Daugiausia, kaip ir minėjau, Tumelis, Marijampolės mokyklos pateikta kompozicija ir Kauno vaikų lopšelio darželio, kurie pirmą kartą dalyvauja šiame atvelykio konkurse ir pats lopšelis darželis yra etnografinės pakraipos ir todėl aš manau, kad jiems dalyvavimas šitame konkurse bus tokia kaip ir įsijungimas, reiškia tobulėjimo link, kad pamatys, kokie yra tradiciniai margučiai, kaip jie atrodo, nes iš tikrųjų darbai yra labai meistriški. Dovana už, kaip ir kasmet jau keletas metų, kaip jau šitą įsigalėjo tradiciją, kad yra išvyka į Lietuvą, ten yra ir menininkų lankymas, susitikimas su Lietuvos tautodailininkais, taip pat kitų įžymių Lietuvos vietų lankymas. Tai šiemet ruošiamės šitai ekskursijai, norėtume, kad tai būtų įdomi ir kad joje visi, kurie laimėjo, galėtų dalyvauti. Patys mažiausiai, gal bus apdovanoti truputį kitaip. Šiame krašte turime marginimo karalienę Izabelę Filevičienę, bet moteris jau negali dalyvauti, bet yra autorių, kurie siekia tokios marginimo technikos. Ir labai smagu, kad kai kas jau gal ne visai tiksliai yra įvaldę dar, bet daugelis autorių skutinėjimo, kurie dalyvauja šiame konkurse, būtent iš šio krašto, iš Punsko, Valinčių kaimo, Punsko kaimų, jau yra įvaldę labai neblogai tą skutinėjimo techniką. Smagu, kad ta technika yra perduodama šeimuose, tradicija marginimo yra perduodama jaunesniem, kad mamos, močiutės kartu dalyvauja šiame konkurse. Kad ta tradicija, marginimo tradicija, manau, tikrai išliks, jinai stebins ir turistus, ir svečius, todėl, kad yra perduodama, yra testinumas.